Šiandien pradėsime kalbėti apie maldą, apie tai, kas yra malda ir apie tai, kas malda nėra. Noriu iš anksto pasakyti, kad labai daug maldų, kuriomis meldžiasi žmonės, greuna jų pačių gyvenimus. Taip dažnai pas mane ateina moteris, nuoširdžios krikščionės ir sako, klausyk, pasimelsk už mano vyrą. Jau tiek metų už jį meldžiuosi, jau beveik 25 metai. Kaip neatsiverčia, taip neatsiverčia. Kaip nėra jokių pasikeitimų gyvenime, taip nėra. Ir pirmas dalykas, kurį tada pasakau, mano patarimas būna toks, liaukis melstis už savo vyrą. Ir dažniausiai jos piktinasi, ką reiškia liaukis melstis už vyrą, ar tai ką, malda gali pakenkti? Ar būna taip, kad maldos būna per daug? Taigi, kuo daugiau meldžiamės, to geriau. Tai viskas priklauso, žinote, nuo ko, kaip jūs meldžiatės, kokia yra jūsų malda. Ir didžiai dalimi žmonės meldžiasi taip, kad į savo gyvenimą atplaiduoja būtent tai, ko jie nenori, atplaiduoja negatyvius dalykus. Na, jeigu, sakysime, tu meldėsi taip, ateini pas Dievą ir skait, Dieve, koks tas mano vyras, pažiūrėk. Jis yra grubus, charakteris yra bjaurus, ant mane šaukia, šunis spardo, su vaikais nesusikalba, į darbą neina, pinigus prageria, nieko gero iš jo niekada gyvenime nėra, į kas jis per žmogus, į ką jis panašus, kiek aš dar ištversiu tą gyvenimą su jo viešpate. Ir taip tu pasakoji 45 minutės, o maldos gale paskai, išgelbėk tu jį pagaliau viešpate Jėzaus Kristaus vardu, amen. Tai tokia malda nieko gero nepadarys nei tavo vyrui, nei tau pačiai, nei tavo vaikams, nei tavo šeimai. Todėl, kad tokios maldos metu tu susikoncentruoji visą tai, kas yra blogai ir iškalbi tos dalykus. Tu tiesiog įvardini problemą, išvardini visas jos detales ir, kaip sakant, dar labiau ją įtvirtini. Ir iš karto galiu pasakyti, kad malda nėra proga tam kažkokiam dievui, kuris yra atitrūkęs nuo realybės, kuris nieko nemato ir nieko nežino, jam pranešti, kaip blogai iš tikrųjų viskas yra. Ne, Dievas viską mato, viską žino. Nes žmonės galvoja, kad žinai, va tiek žemėje žmonių visi meldžiasi, nu ir Dievas geiškus neišgirsta mano maldos. Jis tiesiog, nu, nesuspėja. Tokia yra informacijos toks rautas viešpačiui. Nu, kad reikia kažkaip pat pasistengti, kažkaip, kaip sakant, palipti viršų, prasibrauti ten kažkur arčiau Dievo ausų ir viską jam papasakoti, kad jis pagaliau nors šiek tiek dėmesį atkreiptų ir pradėtų rūpintis to, kas vyksta tavo gyvenime. Ir taigi tu užsakai Dievui, ką tau pasakė gydytojas, kokia yra finansinė situacija, kaip su to melgiasi vaikai, vyras ir visi kiti žmonės, kas darosi visur aplinkui, kad krizė, Dieve yra krizė, laikas kištis ir nedelsiant atkreip savo ausį, pasižiūrėk į mane. Ir žinote, pradėję savo mokymą apie tai, kas yra malda, mes iš pradžių turėsime apsibrėžti ir atpažinti tai, kas nėra malda. Visą tai darysime remiantis Dievo žodžiu. Tai va, toks būdas melstis, apie kurį ką tik kalbėjau, nėra malda biblinė prasme. Atsimenu, kažkada klausiausi brolio Čarlzo Kepso mokymą apie maldą ir jis ten pasakojo, sako, jis meldėsi ir staiga vidurį maldos, viešpats jį sustabdė, sako, Čarlzai, ką tu čia darai? Jis nustebęs atsakė, taigi meldžiuosi viešpatė. Ir Dievas jam pasakė, tu nesimeldi, tu tiesiog sėdi ir skundėsi. Galiu pasakyti, kad tai labai tiksliai apibūdina daugelį maldų. Žmonės nesimeldžia ir priminsiu, mes kalbėsime apie maldą taip, ką malda laiko Biblija Dievo žodis. Taip. Taigi žmonės nesimeldžia, žmonės skundžiasi. Ir jeigu tu galvoji, kad jeigu tu pradedi maždaug tėvę mūsų, po to išsakai viską, ką nori, ką tu galvoji, o pabaigi Jėzaus Kristaus vardu amen, tai yra malda? Ne, tai nėra malda. Vien todėl, kad tu pradėjai, kreipdamas į Dievą ir vien todėl, kad tu pabaigi Jėzaus Kristaus vardu, tai dar nereiškia, kad tu meldeisi. Ir žinote, vat, pradėdamas šitą mokymą, noriu pasakyti, aš manau, kad malda yra sąvoka, kuri krikščionybė yra blogiausiai, sakysime, suvokiama ir suprantama. Malda yra tai, ką mes labiausiai naudojame neteisingai, ne pagal paskirtį, nesuvokdami, kaip Dievas mums paliko tą maldą naudoti. Ir aš galiu pasakyti, kad va, daugelis žmonių, kurie va, išklausė tai, ką aš jums dabar pasakosiu, perskaitė mano knygą, geresnis būdas melstis, daugelis buvo visiškai išlaisvinti. Jų gyvenimas, dvasinis gyvenimas, maldos gyvenimas buvo absoliučiai transformuotas. Ir jie savo gyvenime pradėjo matyti vykstant visai kitokius dalykus, bet lygiai taip pat buvo dalis žmonių, su kuriais aš tikrai, mes buvome kaip ir draugai, ilgai bendravome, ir jie va, būtent tai išgirdė tai, ko aš su jumis dalinsiuosi. Jie, kaip sakant, nustojo su mums sveikintis, kai kurie iš vis, kaip sakant, išsibraukė iš draugų tarpo, todėl, kad jų nuomonė, aš, kaip sakant,
konfrontavau visą tai, kas jiems yra be galo brangu ir be ko jie gyventi negali. Ir, ta prasme, tiesiog paliečiau jų akies vyzdį ir jie ant manęs labai supyko. Bet taigi noriu pasakyti, kad yra ir teisingas, ir būtent neteisingas arba žalingas būdas melstis. Tai yra, mes savo maldą galime padaryti tai, ką malda ir turi padaryti, būtent taip, kaip Dievo žodis apibrėžia maldą ir kokius rezultatus jis kalba maldos gyvenime. Bet lygiai taip pat melsdamiesi neteisingų būdų, melžiantis ne taip, kaip Dievo žodis mus ragina melstis, mes galime sužaloti savo pačių gyvenimus. Ir apie visą tai mes kalbėsime šitoje serijoje. Taigi noriu priminti, kad yra mano knyga Geresnis būdas melstis. Ir aš būtent šitą knygą taip ir pavadinau, kad tai yra geresnis būdas melstis. Tai nėra vienintelis būdas melstis. Tai nėra vienintelis teisingas, vienintelis įmanomas. Ne, tai tiesiog yra geresnis būdas melstis. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womą knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Daugiau informacijos po pamokslo. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Haris Biblijos koledžio medžiagą. Daugiau informacijos po pamokslo. Ir pirmose dalyse aš kalbėsiu jums rodydamas, remdamasis būtent Dievo žodžiu, apie tai, ką žmonės laiko malda, bet kas nėra malda, jeigu mes tikriname tai pagal Dievo žodžio standartus. Ir iš karto pasakysiu, kad visi tie dalykai, prieš kuriuos aš kalbėsiu, kuriuos aš konfrontuosiu, visą tai dariau aš pats, nuoširdžiai įsitikinęs ne vienus metus. Taigi, aš visą tai patyriau ant savo kailio, kaip sakant, tai yra mano paties patirtis. Aš tiesiog nesėdžiu kažkur toli, ant kalno ir badau visus kitus pirštais, ne. Aš pasakoju tai, ką aš pats dariau ir tik po to. Dievo žodžio šviesoje supratau, kad aš darau tai neteisingai. Ir aišku, aš nesakau, kad Dievas ant manęs pyko, kad Dievas kažkaip man priešinosi. Ne. Dievas mane mylėjo kaip ir mylėjęs, kadangi Dievo meilė nepriklauso nuo mano elgesio, ačiū Dievui. Bet tiesiog per 50 aktyvaus tikėjimo metų aš tam tikrus dalykus pamačiau, aš išmokau tam tikrų pamokų. Ir aš tiesiog matau praktiškai, kas veikia, o kas neveikia. Ir šią savo knygą ir mokymą aš būtent pavadinau geresnis būdas melstis tik todėl, kad tai atneša daug geresnius rezultatus, negu buvo, suprantate. Ir taigi, net anksčiau, kol dar vat nežinojau tų dalykų, kuriais su jumis dalinsiuosi, be abejo, aš buvau nuoširdžiai tikinti žmogus, aš meldžiausi, kaip buvau mokomas, kaip visi mane mokė, kaip visi aplinkui tai darė, aš tikėjau, kaip mokėjau, ir aišku, kad aš matydavau šiokių tokių rezultatų. Laikas nuo laiko įvykdavo vienas kitas stebuklas, tikrai būdavo ir stebuklingi išgydymai, ir atsakymai maldas, laikas nuo laiko. Žinote, net yra klavo verė, jeigu pakankamai ilgai, kaip sakant, šokinėja po kiemą, atranda netyčia riešutą ir jinai nenumiršta iš bado, bet toks buvo ir mano gyvenimas. Negali pasakyti, kad Dievas neveikė, taip jis veikė, taip retkarčiais, taip kažkada, taip nesuprasi kada. Bet žinote, po to, kai aš supratau tuos dalykus, apie kuriuos jums kalbėsiu, nu viskas radikaliai pasikeitė ir rezultatų tapo nepaprastai daugiau. Todėl pasiruoškite, aš tikrai jums pažadu, kad kažkam, aš kaip sakant, kažką glosysiu prieš plauką, jeigu jūs esate apsivilkęs tų religinių kailių. Religinių kailių jūs pats net nesuprantate, kad jis visiškai netitinka tų rašto tiesų, kurias mus paliko viešpats Jėzus Kristus, to kaip jis moko. Tai aš tikrai, kaip sakant, glosysiu jūs prieš plauką, tai jau nepykite, bet tai bus. Bet nu, kaip mano tikslas yra atskleisti jums tiesą ir išmokyti jūs dalykų, kurie yra tikrai efektyvūs ir kurie absoliučiai atitinka Dievo žodžio tiesas. Pasakysiu iš karto, kad kai kurie tokie pakankamai garsūs krikščioniško pasaulio lyderiai taip pasipiktino mano knyga Geresnis būdas melstis, kad kreipėsi į spaustuvės, į leidėjus, sakė, kaip jūs iš viso galėjote tokį turinį spausdinti, jisai spjauna į akis viskam, kas yra mums šventa, viskam, ko mes mokome, kaip dvasnių tiesų. Ir aš atsimenu, kai paskui vienos iš leidiklų leidėja man paskambino, pasakojo pokalbį ir sako, aš pasakiau šitiems žmonėms, tiesiog būkit geras, pakentėkit, paskaitykit, tiesiog perskaitykit pirmą skyrių. Toliau bus ne taip baisu. Vat pirmas skyrius gal jūs labai įžeis, bet toliau aš tikiu jūs susikalbėsite su šita knyga ir išgirsite, ką autorius nori jums pasakyti.
Taigi, to paties linkiu ir jums, perskaitykite pirmą skyrių, jeigu turit knygą. Jeigu klausote audio įrašų, išklausykite pirmasias dalis, po to bus lengviau, gerai, po to nebetaip skaudės. Pažiūrėkime, kaip Jėzus pats kalbėjo apie maldą, ko jis mokė. Mato 6:5. Kai meldžiatės, nebūkite kaip veidmainiai, kurie mėgsta melstis stovėdami sinagogose ir gatvių kampuose, kad būtų žmonių matomi. Iš tiesų sakau jums, jie jau atsiėmė savo atlygį. Taigi pažiūrėkite, Jėzus sako, kad veidmainiai mėgsta melstis. Jiems melstis tiesiog patinka, pati veikla patinka. Nebūkite kaip veidmainiai, kurie mėgsta melstis. Ar jūs žinote, kad kiekviena religija, kuri šiandien egzistuoja žemės rutulyje, pabrėžia maldą? Kiekviena religija nukreipia žmonės vienai per kitaip melstis. Pavyzdžiui, musulmonai meldžiasi iš viso tikrai daug, aš nežinau, 3 ar 4, gal net 5 kartus per dieną yra maldos laikas, jie pasideda savo maldos kilimėlį, klaupiasi ir meldžiasi, veidu nusikreipia į Meką. Hare Krishna judėjimo atstovai, pažiūrėkite, kiek jie meldžiasi, budistai meldžiasi, meldžiasi pakankamai daug. Taigi praktiškai visi tikinti žmonės, nesvarbu, ko jie tiki, meldžiasi ir malda yra pabrėžiama kaip geras, tinkamas jų dievui arba tai dievybei, kurie meldžiasi dalykas. Tačiau pas dievą yra vienas vienintelis kelias. Jono 14:6. Jėzus pasakė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas neteina pas tėvą kitaip kaip per mane. Ta prasme, tik per mane, pas tėvą galima pataikti tik per mane, per Jėzų Kristų. Tai reiškia, kad jeigu tu eini pas Dievą ne per Jėzų Kristų, o Jėzus Kristus taip pat yra ir Dievo žodis, jeigu tu kreipiesi į Dievą ne per Jėzų Kristų, tai yra neprimdamas to, ką Jėzus dėl tavęs padarė, ir netikėdamas juo, tu pas jį ir nepataikai. Tu pataikai kažkur kitur, pas kažkokias kitokias dvasinės asmenybės, bet ne pas tą Dievą, kuris sukūrė žemę ir dangų. Pas jį yra vienintelis kelias. Į Jėzus Kristus kito kelio nėra. Ir aš žinau, kad kai kurie žmonės išgirsta ir sakys, na kaip tai yra siaura, tai taip ribota. Taigi Dievas yra geras, jis myli visus žmonės, nesusiaurinkit viską iki to savo Jėzaus Kristaus. Raštas taip kalba, tai yra Dievo kelias. Net jeigu tu daug meldiesi, net jeigu tu kažkaip stengiasi, bet jeigu tu eini pas Dievą ne per Jėzų Kristų, tu pas Dievą niekada ir nepataikysi. Taip Dievas nutarė, Dievas taip pasirinko, kad Jėzus nėra vienas iš kelių, vienas iš būdų. Jis yra vienintelis, kito nėra. Remiantis tuo, remiantis Dievo žodžiu, ne savo paties nuomonė, aš jums noriu pasakyti, kad milijonai, 100 milijonų žmonių, kurie tiki, kurie meldžiasi ir meldžiasi daugiau negu tu ar aš, jie nesusijungia su Dievu, suprantat, jie nepataiko pas Dievą, nes eina pas jį, kreipiasi pas jį ne per Jėzų Kristų. Taip, gal jie pataiko pas kažkas demoniškas jėgas, pas kitas dvasinės jėgas, kurios egzistuoja. Galbūt jie tiesiog klaidžia savo pačių įsivaizdavimasi, kalba su savo pačių sąžinę, kur juos kaltina vaikšto ratais, bet pas Dievą jie tikrai nepataiko, nepriklausom nuo to, kaip daug ir kaip nuoširdžiai meldžiasi. Mes pakalbėjome, kaip atrodo malda, kaip sakant, visame pasaulyje už krikščionybės, nes aišku, egzistuoja daugybė tikėjimų, ne tik krikščionybė, bet aš jums pasakysiu, netgi krikščionybės viduje yra daug krikščionių, kurie vadovaujasi ne Dievo žodžiu, bet kažkokiom tradicijom, papročiais, to, ką moko jų bendruomenės, ir jie irgi nesusijungia su Dievu maldoje. Taigi, pradėdamas mokyti apie tai, kas yra malda, Jėzus visų pirma apibrėžė ir parodė, kas malda nėra. Ką žmonės laiko malda, bet kas Dievo akise malda nėra. Nuo to ir pradėsime. Raštas aiškiai sako, kad žmonių papročiai ir tradicijos padarė Dievo žodį neveiksmingą, neefektyvų. Ir prieš pradėdamas užsodinti savo daržą, kaip sakant, tu turi išravėti dirvą, išrauti visas pikdžiulės jų šaknis, kad šitos išaugusios nenustelbtų tavo sėklų ir, nu, kaip sakant, nesužalotų derliaus, lygiai va tą mes ir dabar padarysime.
Visų pirma, kaip sakant, reikia išravėti tą, išpurenti tą velėną, išrauti tas pikdžiulės, tai yra tradicijas, nereikalingus mokymus, kvailus visiškai Dievo žodžio netitinkančius įsitikinimus, kurie nustelbia Dievo žodžio veikimą jūsų gyvenimą, suprantate? Jūs tikite daugeliu dalykų, priimate juos už tiesą, o to rašte nėra. Ir tie jūsų įsitikinimai nustelbia Dievo žodį, jie neleidžia Dievo žodžiui veikti jūsų gyvenime, jūs meldžiatės, meldžiatės, rezultatų kaip nėra, taip nėra. Todėl, kad pilna neteisingų įsitikinimų, ne to tikite, ko reikia. Taigi, Jėzus aiškiai sako, kad pagonis galvoja, kad juos išgirs dėl daugučio žodžiavimo. Tai yra, kad jeigu daug kalbėsi, jeigu daug melsėsi, jeigu ilgai kalbėsi, jeigu maldos bus pastoviai, kartojimas, jeigu maldose bus daug žodžių, tai va Dievas kažkaip jums ir išgirs. Ir Jėzus sakė, tai yra nesąmonė, tai yra klaida. Todėl aš jums sakau, visi poterių kartojimai, tai nėra malda. Jeigu tu 5 ar 10 ar 30 kartų pasakai tą patį, negi tu galvoji, kad Dievas yra kurčias? Ar jam kažkas yra, kaip sakant, su mąstymu netaip? Jis viską girdi, jis girdi kiekvieną tavo žodį. Tuščias kartojimas yra beprasmis. Kartojimas iš vis nepadaro tavo maldos veiksmingą. Lygiai tas pats yra žmonės, kurie iš kažkur vat, nusirašo maldas. Aš radau tokią maldą, o aš girdėjau tokią maldą. Nusirašo tą maldą ir kartoja ją. Suprantate, meldžiasi kažkokia kažkieno užrašyta malda. Negi jūs galvojate, kad nuo to malda pasidaro veiksminga? Nepasidaro veiksminga nuo to, kad jūs daug kartų pakartojate, perskaitote, cituojate, net mintinai išmokstate kažkieno užrašytą maldą. Maldos veiksmingumas ne nuo to priklauso. Aišku, kad jeigu tu, sakysime, išgirsti ar perskaitai kažkieno įkvėptą maldą, kuri kažkam ten padėjo, ir tave tai įkvėpia, tau tai kažką apšviečia viduje, tu kažką supranti, tai galbūt šita malda tave irgi įkvėps atsigręžti Dievą, įkvėps kažką suprasti, įkvėps išsakyti iš savo dvasios, išlaisvinti tam tikrus žodžius, gali būti ir taip. Bet vien tik tuščias kartojimas, kaip eilėraščių, niekada nieko nepadaro. Malda yra tavo širdies, kaip sakant, bendravimas su Dievo širdimi. Tai yra bendravimas iš širdies į širdį. Ir tai niekada nėra monologas, nu bendravime reikalingi du, tu ir Dievas. Todėl maldoje tikrai ne tu vienas kalbi. Kalbi, iškalbi, gerai pasimeldžiau ir eini kažkur. Ne. Malda yra laikas, kai tu turi klausyti tos antros pusės, kai tu turi leisti, kad Dievas tau kalbėtų, kad jis tau patarnautų. Bet didžiaja dalimi šiandien krikščionis, kalbėsime apie krikščionis, malda pavertė tam tikrą prasme tokią dvasinę gimnastiką, tokią dvasinę aerobiką, kurie tiesiog daro tam tikrus veiksmus, kad tiesiog nuramintų savo širdį, užsidėtų pliusą, tipo pabendravau su Dievu ir viskas. Nes tai tiesiog leidžia jiems geriau pasijausti, padariau kažką dvasiško. Va, pasimeldžiau Dievę, o dabar tu man skolingas, o dabar prašau, duok tu man atsakymą, tavo eilė. Savo darbą gi aš padariau. Žmonės galvoja, kad, kaip sakant, Dievas jų maldas atsižymi, tokiam žvaigždutės duoda, žinote, kaip darželė vaikams už geras užduotis. Surinkai 5 žvaigždutės, štai tau pyragėlį, štai tau saldainį, štai tau atsakymas į maldą, štai kodėl reikia melstis. Buvo laikas, kai aš, va, kaip sakant, ugdžiau savo dvasiškumą ir buvau nusprendęs kiekvieną dieną 2 valandas melstis tiesiog. Reikia ir melsiuosi. Ir aš tam tikrų laikų nusistatydavau laikrodį, žodžiu, atėjo laikas, viskas, taškas, pabaigiu visas veiklas ir einu melstis. Ir vieną kartą buvo taip, kad aš iki to laiko tiesiog skaičiau raštą ir toks buvo Dievo kalbėjimas. Tai buvo man gera, tiek aš apreiškimų gavau. Ir štai vat viskas jau matau, artėja mano maldos laikas ir man jau, žinote, kaip sakant, skrandis sustojo plaukui ant galvos pasišiaušė. Ir aš taip ir pasakiau, Dieve, tu vis tiek viską žinai, tu žinai, kaip aš jaučiuosi viešpatė, vat taip gerai mes šis tuim kažkaip būnam, bet atėjo maldos laikas ir aš tau pasakysiu atvirai, aš to laiko bijau, man bloga, nes aš turiu priversti save 2 valandas, kaip nusprendęs esu melstis. Ir Dievas pasakė, Andrew, nesijaudink, pusvalandį prieš tą tavo maldą aš jau pradu, irgi aš taip pat susigūžiu, man taip nemalonu, kad tu tai darai iš prievartos, man irgi tas laikas nepatinka. Jūs supraskite, Dievui irgi nepatinka va tokios maldos, kai mes save verčiame. Kaip dažnai žmonės sako, parodyk man savo maldos sąrašą, ta prasme. Vat, ar yra sąrašas, už ką tu meldėsi, už kažkokius žmonės, už kažkokius poreikius? Bet palaukit, kur mes Biblijoje randame tokį vat, patarimą, pasidarykite maldos sąrašą ir ištikimai melskitės už tai. Taigi, Biblijoje nėra tokių dalykų. Aišku, nieko nėra Biblijoje parašyta nei už maldos sąrašą, nei prieš, be abejo.
Bet kai kurie žmonės jūs mokina, kad tu turi surašyti maldos sąrašą. Ten, sakysime, žmonės netgimusius, už kurios meldiesi, įvairius savo poreikius. Ir kiekvieną dieną tu privalai, vat, juos paminėti maldoje ir melstis, ir melstis, ir melstis. Tu turi tiesiog bombarduoti dangaus vartus. Vieną dieną dėl tavo atkaklumo jie ims ir atsidarys. Bet žinai, aš tau pasakysiu, jeigu pažintum Dievą, suprastum, kad Dievui tie žmonės, už kurios tu meldiesi, rūpi 100 000 kartų daugiau negu tau. Jis juos myli nepalyginamai labiau negu tu ir tau tikrai nereikia priminti tam Dievui, kuris iš vis nieko nesupranta, kuris nesirūpina tavo brangiais giminaičiais, kažkaip padaryti kažką, kad va tie imtų ir išsigelbėtų. Tau nereikia užlaužti Dievui rankos. Todėl sakau, kai aš pradėjau savo tikėjimo gyvenimą, mano širdis buvo nuteisingoje nuostatoje. Aš norėjau pažinti Dievą, aš jį mylėjau, bet kaip sakant, galvoj buvo daug vat, šiukšlių, daug neteisingų mokymų, nu aš tiesiog dariau taip, kaip mane mokė. Ir sunkiai gavosi viskas. Bet tada aš buvau mokomas, kad reikia neatstoti nuo Dievo, reikia įsikabinti Dievą ir nepaleisti jo, kol jis tavęs nepalaimins. Neatsikabinti nuo Dievo už jokius pinigus, kol jis tau neduos to, ko tau reikia. Taip, mes taip darėme. Ir matėme taip nedaug rezultatų. Dieve, kai šiandien suprantu, tai yra toks apgailėtinas požiūris, tai yra toks, kaip sakant, nesuvokimas to, kas Dievas yra ir visiškas maldos visiškai neteisingai naudojama malda. Taigi noriu pabaigti papasakoti tą pavyzdį, kurio pradėjau šios dienos pamokėlę. Kartai mane kreipėsi moteris, nuoširdį gera, visiškai tikinti krikščionį moteris ir sako, daugiau negu 20 metų meldžiuosi už vyrą, nuolat už jį pasninkauju. Darau teisingus išpažinimus, pažadus, žodžiu, viską darau taip, kaip reikia, o Dievas man niekaip neatsako, nėra jokio pasikeitimo. Klausyk, prašau, pasimelsk tu dėl mano vyro. Gal kažkas pasikeis, gal Dievas tada atsakys mano maldą. Ir galbūt kai kurie iš jūsų pagalvosia, na kasgi čia blogo, taigi imk, atėjo moteris, paprašė, nu ir pasimelsk, kur čia dabar problemos. Bet žinote, aš pasakiau, nesimelsiu aš už tavo vyrą. Jinai pasakė, tai koks tu krikščionis, taigi prašau, kad pasimelstum, tai kodėl nesimeldi? Ir aš jai paaiškinau, ne, aš nesimelsiu už jį, nes jeigu aš už jį sutikčiau melstis, tai reiškia, aš susitariu su tavim, kad tai, kaip tu elgiesi, tavo požiūris, va šito klausimu yra teisingas. Nes tu sakai, kad viskas priklauso nuo Dievo. Jeigu Dievas tik norėtų, jis tiesiog spragteltų pirštais ir viskas pasikeistų. Tavo vyras per stebuklą pasikeistų. Jis taptų nuoširdžių, gerų, pasišventusių krikščionimi. Gero širdies ir taip toliau, kažkokiu vyru, kokiu tu visą laiką norėjai turėti. Nuo Dievo gi viskas priklauso. Bet Dievas, va supranti, sėdi dangui. Ir dėl kažkokių tai priežasčių užsispyręs to nedaro. Tiesiog reikia sugalvoti, kaip čia jo paprašyti dar labiau, kaip jį įtikinti, galbūt kaip jį priversti, kad jis padarytų tai, ko tu nori tu, bet jis tyčia, niekaip to nepadaro. Ir va toks požiūris yra absoliučiai priešingas tam, ką kalba šventas raštas, ką kalba Dievo žodis, o aš myliu Dievo žodį ir jį gerbiu. Todėl aš nesielgsiu priešingai Dievo žodžiui. Romiečiams 10.17 sako, kad tikėjimas ateina iš klausimo, o klausimas iš Dievo žodžio. Jėzus pasakė mums, kad mes melstomės, kad žmonių gyvenimą ateitų pjūties darbininkai, kurie vat būtent atneštų ir pristatytų tiem žmonėms žodį. Taigi yra teisingas būdas melstis ir neteisingas būdas melstis. Ir tu meldėsi taip, likti nuo tavęs niekas gyvenime nepriklauso. Viskas priklauso nuo Dievo. Dievas norės ir vat įsigelbės tavo vyras, jis pasikeis, žodžiu, viskas bus taip, kaip tu nori. Ta prasme, šitoj vietoj nieko nereiškia nei tavo vyro širdis, nei jo norai, nei jo nomne. Viskas priklauso nuo Dievo. Kaip Dievas norės, taip ir padarys. Nes tu sakai, kad jau 25 metai meldėsi už vyro, vyras vis neišsigelbsti. Nu tai Dievas čia yra kliūtis, taip. Nes jeigu Dievas nori, žmogus ir išsigelbsti. Viskas gi nuo Dievo priklauso. Žmogaus norai, žmogaus valiagi čia nieko nevaidina. Dievas daro gi ką nori. Taip mes pasimeldėm ir Dievas daro taip, kaip mes norim. Tiesa, jeigu jis pats dar nori. Ir tiesiog tu matai, kad va, tavo tos pastangos nieko nereiškia, atei pas mane, nes matai, kad mano maldos yra atsakomos. Žodžiu, mes abudu susitarsim ir kadangi Dievas kažkodėl tai atsako į mano maldas, tai į šitą tavo maldą, jeigu aš melsiuosi, jis jums ir atsakys ir viskas bus gerai. Taigi tu taip galvoji. Koks apgailėtinas požiūris visiškai neteisingas ir aš tame tikrai nedalyvausiu. Aš tau galiu pasakyti, kur tu visą laiką pravažiuoji pro šalį. Dievas labai myli tavo vyrą, jis myli jį daug labiau negu tu jį myli. Ir tau nereikia prašinėti, maldauti Dievų, įtikinti jį, kad jis pažvelgtų tą tavo vyrą ir jį išgelbėtų.
Ir tau nereikia ieškoti su kuo susitarti, kad įtikintum tą tokį kietą sprandį, kažkokį dievą, kuris niekaip nesusipranta, kad išgelbėtų tą tavo vyrą. Nes taip išeina, kad jeigu tu nepasimelstum, tavo vyras dievui taip nerūpi, kad jis jau leisiu eiti į pragarą. Taip? Tokia malda, toks požiūris yra spjūvis dievui į veidą. Tai yra atviras dievo įžeidinėjimas. Tokios maldos pagrindas yra netikėjimas dievų ir nepasitikėjimas jo žodžiu. Jinai negali būti veiksminga ir efektyvi. Ir tokia malda, ypač kai tu meldiesi, jie sakysime, daugiau negu 20 metų, jinai sužaloja tave pačią, supranti, jinai tave pačią sužeidžia. Nes tavo atrodo, kad Dievas nenori atskyti tavo maldą. Įsiterpsiu, supraskite, yra žmonių, kurie aukština pačią maldą. Jie garbina maldą, suprantate? Moko apie maldą, kalba apie maldą, reikia melstis reikia, jeigu nori, kad kažkas būtų. Bet supraskite, malda yra tik priemonė. Nu, ne maldą reikia garbinti, nu, reikia vertinti tai, ką ta malda atlieka, jos rezultatą, dėl ko ta malda yra. Malda yra tik priemonė, ne daugiau, kaip ir automobilis. Ir net nesvarbu, koks tas automobilis brangus, pigus, ten tokios rūšies, ne tokios rūšies, jis yra naudingas tau tiek, kiek atlieka savo funkciją, kiek jis tau patarnauja. Taip yra ir su malda. Supraskite, maldos pirminė funkcija bei paskirtis yra santykiai su Dievu. Malda yra priemonė santykiui su Dievu ugdyti ir vystyti, kad tas santykis su Dievu būtų. Ir todėl malda niekada nebūna geresnė, rezultatyvesnė, paveikesnė, negu Dievo pažinimas, supranti. Nes malda visų pirma yra skirta tam, kad būtų santykiai su Dievu. Ne maldą reikia garbinti, Dievą reikia garbinti, ne maldą reikia žavėtis, Dievu reikia žavėtis. Mes kitose dalyse pakalbėsime, kaip reikia melstis dėl neišgelbėtų žmonių, bet aš iš karto priminsiu, kad žmogus išsigelbsi ne dėl maldos, žmogus išsigelbsti kaip patiki žodžiu. Ir jeigu žmogui nėra pristatytas žodis, jeigu žmogus neišgirsto žodžio, iš kurio gimsta tikėjimas reikalingas išgelbėjimui, jis niekada ir neišsigelbės, melskis tu už jį kiek nori. Taigi Jėzus sakė, kad kai melžiatės, nebūkite kaip veidmainiai, kurie mėgsta melstis stovėdami sinagogose ir gatvių kampuose, kad būtų žmonių matomi. Iš tiesų, sakau jums, jie jau atsiėmė savo atlygį. Ir aš manau, sutiksite su manim, kad labai daug žmonių šiandieniniai krikščionybėje tiesiog mėgsta melstis daug, akivaizdžiai, matomai, demonstratyviai, demonstruoja maldą, demonstruoja savo maldos gyvenimą. Ir jiems patinka, kaip sakant, kai jais gėris ir žavisi. Nu čia tais laikais stovėdavo kažkur ten gatvių kampuose, kad būtų žmonių matomi. Nu šiandien nereikia stovėti gatvių kampuose, nu gal galima ir taip daryti, bet šiandien galima tiesiog kalbėti apie tai, demonstruoti savo maldos gyvenimą. Paskui kiek laiko meldėsi, kiek valandų tu meldėsi ir kiti sakys, o Dieve, koks jis dvasinis, jis meldžiasi valandą į dieną, o kartais net tris, kartais dar kažkaip ten ilgiau, kartais visą naktį meldžiasi štai koks nuostabus ir dvasinis žmogus. Ir tai yra tie plojimai, kurių žmonėms reikia, kurių jie nori. Ir Jėzus aiškiai sakė, kaip pa žmogu yra tokia nuostata, sako, jis jau gavo atlyginimą, suprantate? Jis gavo atlyginimą iš žmonių pagyrimą, sužavėjimą, plojimus, bet jis negaus atlyginimą iš tėvo. Žinote, aš taip ir suprantu, kai žmonės kalba, žinote, vat aš tiek meldžiausi, aš meldžiuosi valandą per dieną. Ne, aš kiekvieną rytą atsikeliu, 4:30, yra maldos laikas, visada absoliučiai, kaip sakant, nesvarbu, kas darosi aplinkui, pirmiausia, va toks laikas Dievui, ir aš tą darau, ir tavim žavisi, tavimi seka, o, kaip tu esi man įkvėpimas, o aš taip negaliu daryti. Ir va tu gavai tos plojimus per petį, supranti, va tu ir gavai savo atlyginimą. Tokį atlyginimą norėjai, nu va tokį ir gavai. Taip. Tu padarė įspūdį, žmonės mato, koks tu dvasingas, bet tu niekada neturėsi efektyvaus ir rezultatyvaus maldos gyvenimą, supranti. Taigi, šiandien pabaigsim, iki kito karto, tikiuosi, kad tie iš jūsų, kurie klausėte, kurie kažką išgirdote, būsite pasiruošę ir kitoms įžvalgoms apie maldą. Geros dienos. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Pasidalinkite šio video su jūsų draugais ir prisidėsite prie gerosios naujienos sklaidos šiame pasaulyje.
Puiki naujiena. Išleidome pirmąją Andrew Womo knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Ar Dievas visiems atleidžia? Kada ir už ką Dievas baudžia? Senojo testamento metu Dievas buvo kitoks negu Naujojo testamento metu? Jeigu jūsų galvoje kyla šie ir panašus klausimai, tai šita knyga yra skirta jums. Knyga jau tapo didžiuliu palaiminimu daugeliu žmonių ir padėjo sustiprinti asmeninius santykius su mūsų kūrėju ir gelbėtoju Jėzumi Kristumi. Tam, kad užsisakyti knygą, parašykite mums adresu haris@haris.lt. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Jau keliose Lietuvos miestuose vyksta proto atnaujinimo Dievo žodžių studijos pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Daugelis žmonių yra palaiminti ir pripažįsta, kad Haris Biblijos koledže sudėtingi dalykai išaiškinami labai paprastai ir visiems prieinamai. Bendravimas grupėse vyksta gyvai ir nuotoliniu būdu. Parašykite mums elektroniniu paštu haris@haris.lt ir mes padėsime jums susirasti arčiausiai jūsų esančią grupę. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Nuorodą, kaip tapti šio tarnavimo partneriu, jūs rasite šio video aprašyme. Priminame, kad jūs galite palikti atsiliepimą, liudijimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, jūs galite jį pateikti per mūsų svetainę arba elektroniniu paštu haris@haris.lt. Dėmesio, tai labai svarbu. Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpats Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. Juk gyvybė teikiantis dvasios įstatymas išvadavo tave iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo.